Lina, gydytoja, anesteziologė, reanimatologė, kauniškė, vietinė. Bet ilsėjomės su šeima, iš tikrųjų, Daugirdo amfiteatre, atsipalaidavę, dainavom, lingavom ir išgirdom tiesiog minios šūksmą tokį išgąsčio. Ir kaip reanimatologui iškart, kaip sakyt, širdelė sudrebėjo ir dar atsirado trys gydytojos ir radom žmogų tiesiog klinikiniai mirtį. Sustojusi širdis, be sąmonės, jisai užkliuvo kojos tiesiog ir prasiskėlė galvą. Ir savo pareigos tiesiog ėmėmės. Nu, gaivinimo veiksmai. Tiesiog gaivinimo veiksmai, pirminė pagalba. Pirminė reanimacinė pagalba. Ir tuo labai džiaugiamės iš tikrųjų, kad ir kiti žmonės supuolė padėti, iškvietė greitąją. Ir po poros ar trijų minučių žmogus atgavo sąmonę. Ir buvo nuvežtas į ligoninę. Bet jau tos mergaitės, kurios susirinko čia puokštės, aš manau, kad jos mums nupynę gražiausius vainikus atneš ir pateiks. Ir mes padarysime konkursą, išrinksime patį gražiausią nupintą vainiką arba bent jau surištą pačią gražiausią žolynų puokštę. Ir sekanti daina Sėk sesutė rūteles.